Sveiki! Oras geras, labai sunku išsėdėti ofise. Tai atvažiavom pasižiūrėti, ką mūsų montuotojai naujo sumontavo. Ir dabar aš jums papasakosiu apie tvorą, kurios pavadinimas, jeigu jo anksčiau negirdėjot, jums nieko nepasakys. Tai yra polisadinė tvora. Polisadinė tai polisadinė, iš tikrųjų jinai yra iš stačiakampių profilių. Tai vamzdinis profilis, kurio aukštis yra 8 cm, o plotis 2 cm. Tai va, tai 80 ant 20 jeigu milimetrais. Tokia tvora yra surinkinėjama pas mus pačiam fabrike. Dabar, kad ją surinkti, yra naudojami loveliai, irgi metaliniai, ne iš skardos, o iš metalo laksto, išlenkti loveliai. Tokie loveliai yra vienas ant kito sumauti du, dabar paaiškinsiu kodėl. Nes į pirmą lovelį, kada sudedam visus profilius, susikniedijam, o tada ant viršaus jau užmaunam kitą lovelį, kad tų kniedžių nebematytumėm. Tai vat, vizualiai atrodo labai gerai, jokių kažkokių ten sujungimų nesimato, virimų taip pat nėra, todėl visas gaminys yra cinkuotas ir dažytas milteliniu būdu. Rezultatas labai aiškiai matomas, tvora yra tvirta. Dabar pačio metalo storis sienelės yra 1,5 mm. Rinkoje gali būti ir milimetras, mes nenaudojam tokio plono, nors jisai kaip ir laikytųsi, bet kada vežam dažyti arba kažkas akmenuką kažkokį metė, tai iš karto duobelės tokios ir matosi. Paskui kitaip nieko negali padaryti, tik tai pakeisti tą vieną profilį, tai čia vėl reikalų krūva, geriau daryti iš storesnio, šiek tiek kaina didesnė gaunasi, bet jau tikrai tvirta. Dabar nelipsiu, bet jeigu perlipčiau, tai tikrai aš nieko nepadaryčiau, nes tvora tvirta. Dėl pačių tarpelių, tai tarpeliai mes rekomenduojam daryti 2 cm, nes tada gražiai ir atrodo, ir užsidažo viskas. Jeigu labai sumažinsime tarpelius, tai tada purškiam, sakykime, miltelinius dažus. Kaip žinote, jie turi aplipti, visur įlysti, ten tai gali kažkur jų nepatekti, kažkur nesimatyti. Tai dėl to tie 2 cm yra toks optimalus variantas ir su juo ir gerai atrodo. Ir funkciškai viskas gerai pasidažo, pasidengia. Dabar dar ką čia apie tą tvorą, tai tvirtinama jinai tokiais skydais. Skydo plotis yra 2,5 metro, jisai gali būti mažesnis. Ypatingais atvejais galima, aišku, jį padaryti ir didesnį, bet nerekomenduojam. 2,5, kadangi pats bortelis apačioj panaudotas, jo ilgis yra 2,5. Čia laisvumui palikta irgi apie 1,5 cm iš kraštų, tai tarp stulpų kažkur bus apie 2,52–2,53 cm. Va. Tai toks standartinis skydas, jis gali būti aišku mažesnis. Galim padaryti ir mažyti, ir 40 cm, jeigu jisai lieka kažkur gale, su tuo problemų jokių nėra. Pati tvora, kaip ir minėjau, yra tikrai gera, tvirta. Padengimai gali būti įvairūs, bet reiktų pasižiūrėti, kad mes turėtumėm pas save tokią spalvą, tokių dažų. Čia prieš save matot 8019, tamsi ruda spalva. Dar iš standartinių spalvų, kurių pastoviai turim, tai 8017. Ir dar pilka spalva, tai 7016. Tai čia tokias pagrindinės. Pats paviršius dabar rekomenduojam daryti į matinį, grublėtą, kadangi mažiau matosi pabraukimai. Jeigu kažkas atėjo ar perbraukė, ar dar kažkur, tai kadangi paviršius grublėtas ir nelygus, tai paviršium taip ir nusibraukia, sakykime, koks metalinis daiktas, ne? O kada jau lygus, blizgus, tai ant jo jau viskas labai ir matosi. Tai va. Tai apie tą tvorą, manau, tiek. Gera tvora, jeigu prie jūsų fasado tinka, būtinai apsvarstykit. Kaina šiek tiek didesnė negu kokia nors rombo ar žaliuzi. Bet manau verta ją įsigyti, nes nuotraukose gali labai klaidinančiai atrodyti, nes internete, kai matot nuotraukas, jūs nematot to pločio. Kartais galite pagalvoti, kad čia yra retas rombas. Taip nėra. Tai yra tikra metalinė profilinių vamzdžių tvora. Tai va. Pasigrožėkit ir susitiksim kituose objektuose.